Pasak menininkės Jurgos Barilaitės, kūryba pirmiausia yra komunikacija. Apmastydama asmeninės patirtis, ji drąsiai ir provokuojančiai trina ribas tarp meno bei gyvenimo. Video projekcijoje Audra stiklinėje, kaip ir daugelyje kitų savo kūrinių, Barilaitė filmuojasi pati. Jei norisi kalbėti iš asmeninės moters bei menininkės perspektyvos. Piene desperatiškai besiblaškančios menininkės vaizdas primena ne tik bandymą išgyventi, bet ir bandymą nepaskęsti kasdienėje rutinoje. Tai glaudžiai siejasi su feministinėmis temomis, kurios, pasak Barilaitės, atsiranda natūraliai, užsiimant savirefleksiją. Tad blaškymasis stiklinėje galime vertinti ir kaip moters padėties mūsų visuomenėje komentarą. Barilaitės kūrybinis kelias prasidėjo nuo tapybos ir atvedė prie videomeno, instaliacijų bei performansų. Juose ji permasto pačią tapybos sampratą. Kūrinyje būtinoji gintis, teptuką ji drąsiai iškeičia į bokso pirštinės, kuriomis smūgiuoja drobę. Neatsitiktinai savo sukurtus darbus ji vadina ne filmais, o judančiais paveikslais. Jurgos Barilaitės kūryba asmeniška ir įvairialypė. Pasitelkdama savo kūną ir savo istorijas, ji kelia klausimus apie visuomenėje dažnai nutylimas temas.